Sveiki, aš esu Tomas Bakanas ir jums trumpai papasakosiu apie EcoStruxure Energy Hub, energijos monitoringo sistemą skirtą pastatams. Pastatai, kuriuose veikia išmanios energijos monitoringo sistemos, veikia žymiai efektyviau, jų eksploatavimas yra pigesnis ir jie vartoja mažiau energijos. Tačiau energijos monitoringo sistemos įdiegimas ir pastatų energijos standartų laikymasis gali būti sudėtingas procesas. EcoStruxure Energy Hub tai debesų pagrindus sukurta daiktų interneto platforma, specialiai sukurta komerciniams, pramoniniams ir instituciniams pastatams. Ji labai supaprastina energijos valdymą, matykite įrangos būsimą realiu laiku, sekite energijos suvartojimą pagal apkrovos lygį ir palyginkite skirtingų pastatų efektyvumą. Mūsų tinklo sąsajos leidžia lengvai prisijungti prie matavimo ir elektros tinklo įrenginių, o intuityvus konfiguratorius padės paleisti sistemą per minutes, o ne dienas. Nesvarbu, ar jums reikia stebėti vieną pastatą ar pastatų kompleksą, EcoStruxure Energy Hub suteikia jums laisvę akimirksniu pasiekti savo energijos duomenis iš bet kurios vietos, naudojant web žiniatinklį arba mobiliąją programėlę. Paprastas energijos valdymas jūsų pastatams ir tai yra EcoStruxure Energy Hub.